Suki galvą dėl buitinės technikos? Geriau užsuk į novastar.lt. Ypač greitas pristatymas, net 100 dienų grąžinimo garantija, o dabar ir puikios nuolaidos. Ieškok novastar.lt. Labas, aš jūsų komentarus ir laikus skaičiuojantis Timūras. Šiandien Lietuvą džiugino tvieskinti saulė. Buvo galima pasimėgauti veidą glostančią šilumą. Tačiau kol pavasaris mums neša viltį, kitur jis neša priešingus dalykus. Jau 377 para, kaip Ukraina ginasi nuo Rusino agresijos. Toliau tęsiasi sunki Bachmuto gynyba. Ukrainos prezidentas Vladimiras Zelenskis nurodė kariuomenei surasti dar pajėgų ir pastiprinti miesto gynybą. Kaip jis sakė, Ukrainoje nėra teritorijos, kurios galima atsisakyti. Tačiau Jungtinės karalystės gynybos ministerija teigia, kad toks sprendimas turi milžinišką kainą abiejų pusių pajėgoms. Bežinės tada praneša, kad Bachmute itin daug samdinių netekusi Wagner grupuotė dabar pradėjo verbuoti Rusijos psichiatrinių klinikų pacientus. Va taip mamytė Rusija myli savo augintinius. Internete išplito dar vieno rusų karo nusikaltimo ir labai rimto išsigimimo įrodymas. Vaizdo įraše, kurį nufilmavo patys teroristai, matosi, kaip Ukrainos gynėjas, rūkydamas cigaretę, ištaria žodžius Slava Ukrainai. Po to yra sušaudomas už kameros stovinčių okupantų. Baisu ir gyvuliška, bet draugai, rusų fašistai, lygiai tą patį darė pas mus dar prieš 80 metų. Jie nuo šitos pasiutligės tikrai dar nepasveiko. Tai žinokit ir prisiminkit, klausydami Zuoko ir Kauno Krabo draugystės pasakėlių. Iki galo dar nėra žinoma, kas yra nuo okupantų žuvęs didvyris. Jis gali būti Ukrainos ginkluotojų pajėgų 30-osios atskirosios mechanizuotosios brigados karys Timofejus Šadūra. Karo žurnalistas Jurijus Butusovas teigia, jog tai gali būti kito dalinio karys Aleksandras Igorievičius Macijevskis. Sunku atpažinti, nes rusai kankina savo karo belaisvius. Tačiau, kad ir kas jis bebūtų, Ukrainos užsienio reikalų ministras Dmytro Kuleba paragino tarptautinį baudžiamąjį teismą ištirti jo nužudimo vaizdo įrašą. Tikiu, kad už karo nusikaltimus bus atsakyta. Tuo tarpu JAV karinių oro pajėgų Europoje vadas pranešė, kad Ukraina jau naudoja JAV suteiktas išmaniasias bombas, kurios taikinius gali pasiekti 72 km atstumu. O žinot, kas juokinga, kad ukrainiečių bombas tai išmanios, o okupantai tik mandri iki pirmo pasimatymo su tikru išmanumu. O nelabai išmanus ir galbūt dėl to su kolūkiečio ūsais Aleksandras Lukašenka paskelbė, jog, kaip jis sako, teroristų grupuotė, kuri bendradarbiaudama su Kyvo žvalgybos tarnybomis bandė įvykdyti sabotažą Maciuliškio aerodrome, sulaikyta. Daugiau detalių nepranešama. Tikriausiai, nes dar nebaigė galvoti likusios sulaikymo istorijos. Bet kai jau sugalvos, tai labai tikiuosi, kad žemėlapį vėl parodys, na, panašų spektaklį darė prieš metus. Jie nešyps. Polnai vam zakrytė į sekretinę informaciją. Pasibaigus pirmajam savivaldos rinkimų turui, jau galima skaičiuoti viščiukus. Daugiausia balsus rinko socialdemokratai ir gavo daugiausiai mandatų. Antroje vietoje liko valdantieji konservatoriai, tretieji – valstiečiai. Čia matote visą pasiskirstimą. Tačiau tai nėra galutiniai skaičiukai. Bent trijose vietose dramų netrūksta. Šilutėje dramatiškai pasikeitė antrojo turo kandidatai. Jeigu tarp kandidatų yra mažesnis nei 50 balsų skirtumas, tokie balsai yra perskaičiuojami. Šilutėje daugiausia balsų buvo surinkęs dabartinis miesto meras Vytautas Laurinaitis, priklausantis Demokratų sąjungai vardan Lietuvos. Į antrąjį turą pateko socdemas Tomas Budrikis. Vos 5 balsais mažiau surinko konservatorius Žygimantas Kurlianskas. Po perskaičiavimo paaiškėjo, kad jis rinko 21 daugiau, todėl keliauja į kitą etapą. Didžiausias netitikimas buvo rastas Kintų rinkiminėje apylinkėje, kuriai pirmininkavo vardan Lietuvos atstovė Ingrida Daugelienė. VRK spręs, ką su ponia daryti, tačiau komisijos pirmininkė sako, kad nu čia buvo žmogiškoji klaida. Na. Anykščių rajone 29,39% rinkėjų balsų surinkęs valstiečių kandidatas Kęstutis Tubis dar vasario pradžioje buvo teismo pripažintas kaltu dėl prekybos poveikių, todėl laikė čiūrikus, kad galėtų tęsti kelionę į politikos olimpą. VRK nepasigailėjo ir iš pašalvonino ponaitį iš rinkimų. Šio advokatas tikino, kad šį sprendimą tikrai skūsės ir ginčys, nes nors tubi draudžiama dirbti valstybės tarnyboje, rinkimuose būtent žmonės sprendžia ar patikėti kandidatu. Nu, čia nuostabu. O VRK pirmininkė sakė, come on, gi politikui, kuris duoda priesaiką, keliami dar aukštesni reikalavimai nei valstybės tarnautojai. Taigi kol kas į antrą turą vietoje Tubio turėtų eiti dabartinis meras, konservatorius Sigutis Obelevičius.
pasigirdo ir kitokių svarstymų. Gal verta keisti įstatymus, kad bausmės neatlikęs vyrutis ar kokia mergica negalėtų iš vis kandidatuoti rinkimuose. O Klaipėdoje rezultatais nėra patenkintas galimai dėl medicininių priežasčių už savo žodžius neatsakantis žmogutis vardu Remigijus pavardė Žemaitaitis. Į antrąjį turą nepatekęs parlamentaras ketina kreiptis į VRK, kad ši perskaičiuotų balsus. Jis nuo konservatoriaus Audriaus Petrošiaus atsiliko 209 balsais. Kadangi tai yra gerokai daugiau negu 50, perskaičiuoti VRK kaip ir neturėtų. Na bet faktai Remigos ir anksčiau nelabai stabdė. Jis nepasiduoda ir iš savo melagio burnelės sako, buvo rinkimuose įdomių momentų. Įtariu, kad jis apie momentą tikrai labai daug žino. Šiaip, mini dramelė yra apskritai su visais į tarybas išrinktais parlamentarais. Į savivaldybių tarybas šiemet išrinkta 12 Seimo narių, todėl jiems teks apsispręsti, kurį mandatą pasilikti. Visi parlamentarai pasirodo ant bairio kandidatavo. Nei vienas nenori į savivaldą ir liks Seime. Tik Jonas Gudauskas, iš Šilalės rajono mero pareigą siekiantis grįžti konservatorius, sako, jei laimės mero postą, paliks Seimą. Na, labai gaila, kad šitiems oportunistiniams dundukams savivalda yra tas pats, kas, tik toko challenge'as. Štai jums tikrasis požiūrės rinkėja. Nice. Į Lietuvą pirmojo savo vizito atvyko ir nuo širdesnį Guten Tag atvežė Vokietijos gynybos ministras Borisas Pistorius. Žinau, ką dabar galvojate. Kaip ten su ta vokiečių brigada Lietuvoj? O aš jums atsakau. Pristabdykit arklius. Pistorius pasakė aiškiai, kad Vokietija tvirtai remia savo draugus ir partnerius, o mes, kaip suprantu, ir draugai juk esam, nes kartu treniruojamės. Juk tik su draugais tai darai, ne? Gynybos ministras pabrėžė, kad Lietuvos saugumas yra Vokietijos saugumas. Būtent todėl, nuo rudens, mūsų šaliai yra priskirta Vokietijos brigada. Bet Der Spiegel praneša, kad ministras dėl pastovumo mums atvežė prastą žinią. Vokietija neketina Lietuvoje dislokuoti visos savo karių brigados. Pistorius išsisuko nuo tiesaus atsakymo. Pasak jo, klausimas ne ar Vokietija pasirengusi duoti pastovę brigadą, bet... Ką sako NATO apie tai? Kas iš karinės pusės yra būtina, kas yra reikalinga? Ar mes turime Baltijos šalyse turėti nuolat dislokuotą brigadą? Keista, bet juk Šolcas tai žadėjo. Tai vat vokiečių žurnalistas ir paklausė Anušausko, tai kaip ten su tais pažadais? Ministras buvo gana diplomatiškas, bet tokį pusiau priekaištėlį vat įterpė. Mes negalime būti abejingi ir stebėti, kaip Rusija įgyvendina planus, o mes darome, pavyzdžiui, per mažai. O kita žurnalistė, taip negudriai paklausė, kodėl neužtenka pagalbos prireikus, o būtinai reikia tos pasavęs brigados? Anušauskas sakė, kad... Baltijos šalių gynybos strategija negali remtis tik pastiprinimu. Nes jau gyvename prie Kaliningrado ir savo karinį savarankiškumą praradusios Baltarusijos. O vatimkit, draugai, ir parašykit va dabar komentaruose, ar Lietuvoje jaučiatės saugus. Kol rašot, priminsiu, kad Lietuvoje šiuo metu yra apie 1400 Vokietijos karių. Mums to neužtenka, todėl aktyviai siekiame, kad pilnos sudėties Vokietijos brigada Lietuvoje būtų dislokuojama nuolat. Man atrodo, šiaip žinokit, kad aš jau supratau, kodėl vokiečiai plaužosi. Jie matyt laukia to momento, kad jiems bus pasiūlyta dislokuotis Kuršių Nerijos teritorijoje, nes tik apie ją gerus atsiliepimus ir te girdėjo. Tai, meine Damen und Herren, važiuokit drąsiai, visiems užteks Cepelinin und Bankuchen. Vyriausybė turės galimybę pagerinti gyvenimą kailiniams žvėreliams, o tiksliau svarstys kailinių žvėrelių fermas uždrausti siekiantį nutarimą. Lietuvos žvėrelių augintojų asociacija iškart sukruto ir pareiškė, kad valdžia ruošia beprecedentį kailinių žvėrelių fermų verslo draudimą Lietuvoje. Asociacijos pirmininkas Česlovas Talat Kelpša didžiavosi, jog Lietuva yra tarp geriausius kailius auginančių valstybių, o Žemės ūkio rūmų vicepirmininkas Algis Baravykas teigia nerimaujantis, kad toks puolimas gali persikelti ir į kitas gyvulininkystės šakas. Kaip sako Algis, čia iš musės bandoma padaryti dramblį. Ne tokį ir dramblį, tokį labiau šermonėlį. Kasgi yra ta musė? Lietuvoje šiuo metu veikia per 100 kailinių žvėrelių fermų, daugiausia audinių. Nepainiot su mašinam. Turėjau pasakyti. Europos šalis viena po kitos uždraudžia tokias fermas. Tušti narvai nurodo, kad kiekvienoje fermoje galima rasti vienas kitą graužiančius gyvūnus, įrančius jų lavonus ar visiškai jų poreikių netitinkančius narvus. Jų manimu, vienintelis būdas apsaugoti gyvūnus – uždrausti kailių fermas. Baravykas mano, kad jeigu bus nuspręsta uždrausti, atstovams turi būti išmokėtos kompensacijos. Negana to, kaip priežastį, dėl ko yra norima uždrausti, jis įvardijo –
žmonių nutolimą nuo kaimo ir gyvulininkystės. Esą kaime gyvenančių žmonių tokie vaizdai nešokiruotų. Ponaitė, iš kokio jūs kaimo esat? Blitz naujienos. Prezidentas Gitanas Nausėda toliau komentuoja Birutės ir Dovido knygą, kurios tipo neskaitė, pranešėjas ir prezidentas. Šį kartą jis apie knygą bei apie politikų siūlymą, reaguojant į paviešiną informaciją atlikti parlamentinį tyrimą, sakė, kad visa ši byla ar procesas yra nukreiptas į VSD ir jam labai gaila, kad šiuo metu taikiniu tapo VSD. Reaguodama į prezidentūros siūlymą nuo kitų metų sulyginti neapmokestinamųjų pajamų dydį ir minimalią mėnesio algą, daliai gyventojų premjerė Ingrida Šimonytė sako, jog šie dydžiai priklausys nuo valstybės ekonomikos augimo. Šimonytės manimu, prezidento patarėjams nuomonę reikšti lengva, nes jie neprivalo žinoti, kiek yra biudžete pinigų ir kiek bus išleidžiama. Kinijos užsienio reikalų ministras sako, kad Kinija turi stiprinti santykius su Rusija, nes JAV priešiškumas jos atžvilgiu tik auga. Jis dar pridūrė, kad kuo labiau nestabilus pasaulis tampa, tuo labiau būtina, kad Kinija ir Rusija nuolat plėtotų savo santykius. Na, man atrodo, kad čia Kinijos ministras parodė nesupratimą, kad būtent dėl Kinijos ir Rusijos plėtojimų santykių pasaulis ir yra nestabilus. Draugai, šiandien komentaruose laukiu jūsų atsakymų į klausimą. Po daugiau nei metų karo Ukrainoje, pamačius tikrąją Orkistano armijos būklę, ar jaučiatės saugus Lietuvoje? Parašykit, labai labai smagu. Jeigu nesijaučiat, tai gali būti, kad ne tų dalykų savo gyvūną mokinate. Pažiūrėkit, kas šiais laikais įmanoma. Komentarų apžvalga. Labai dėkoju visiems, kurie vakar prirašė daug vertingų komentarų po laidą. Buvo įdomu skaityti, o įdomiausia buvo, kai sužinojau, jog pasirodo, Kaunas pagaidino tapiną. Eina savo, nerealiai. Na, bent jau taip mano Kęstutis Ščerbavičius. Tai čia, žinokit, du dalykai. Pirma, Kęstuti, vertinimo terminas pagaidinti praktiškai viską parodo apie jus. Antra, Kęstuti, man atrodo, kad Kaunas tiesiog dar kartą pasigaidino pats save. Lietuviškiausius, save vadinantis miestas, į merus vėl išsirinko okupantams mokesčius mokantį ir atvirai marozinantį verslininką. Nu tai tris kartus ura jūsų ir pono Krabo garbei. Užbaig norisi kažkuo gražiau. Tai štai ir prašau, vardenio pavardenio komplimentas Eglei. Tikrai vienas iš originalesnių. Beje, apie tai ir Eglės debiutinis kūrinys Over and Over. Šiandien tiek žinių. Over and out.